Užklupo svečiai, išalkote, tingite eiti kebabo. Nebėda, radote šaldytuve šiek tiek tortijų, salsos, vištienos, pievagrybių ir galite laisvai pasigaminti tokį fajitą, sakykime, namuose. Labai paprastas receptas, daug laiko neužimantis ir tikrai skanus. Šiam receptui mums reikės vištienos, pievagrybių, šiek tiek svogūnų, česnako, salotų šviežių, nepamirškim kalendros. Taipogi turim guacamolės, šiek tiek salsos, čenkiai, fajitos original mixo prieskonių, tortijas, kurias jau minėjau, ir šiek tiek aliejaus kepimui. Pradėsim gal tada nuo vištienos. Padruskinam. Kol šyla keptuvė, galim suspjauti svogūną. Viską pjaustim kubeliais. Tada dedam vištieną kepti. Kol kepa vištieną, pasiruošim kitas daržovės. Tai yra česnakas, cukinija, pievagrybiai. Labai smulkiai nereikia, tiesiog plonai pasitenkė supjausit. Ir patogiai pievagrybiai. Pjaunam per pusę ir tada tokiais rekeliam, taip sakykime. Grybus naudoju, nes tiesiog sugalvojau juos čia naudoti. Štai. Vištieną beveik iškepė. Aš naudoju vidinę filė krūtinėlės, nes jinai jau būna paruošta, jau būna supjaustyta, mums beveik nieko nereikia su ją daryti. Tiesiog į keptuvę pašauni su šitie druskos, pipirų, kurias dabar atridėsiu. Ir būna super. Toliau cukinė. Išilgai, po to dar kartelį išilgai, ketvirčius tokius. Ir vėlgi rekeliam tokiam. Bus tokia fajita su labai daug daržovių. Tuomet pasiruošiam porą tortijų. Turim keptuvę, jau čia karštą biškelį. Dedam pasikaitintinai, tokia krispi, pasidarys traški. Jau beveik į pabaigą vištos kepimo galima dėti svogūnus šalia. Ir česnaką. Vėlgi druska. Smulkiai susikapuojam kalendrą su visais kotais. Mūsų česnakai ir svogūnai jau pasikaramalizavo, pakepė. Dabar galime dėti tiek pievagrybius, tiek cukiniją. Vėlgi šiek tiek druskos. Vištieną iškepę, galime ją dabar išimti iš keptuvės, tegul jinai pailsi, pasiskleidžia sultis. O daržoves visas dar paliksim kepimui. Dedam šiek tiek fajitos prieskonių, jame taipogi ir šiek tiek ant vištienos. Viskas kepa, troškinasi. Vėliau eigoje mes įdėsim padažo salsus, kad viskas surišti, viskas pasikaramelizuotų, susirištų visi skoniai. Tada dedam šiek tiek čenkį salsą padažiukų. Vieną šaukštą pilnai išteks. Ir taipogi kalendras. Viską permašam. Ir bus galima serviruoti. Imam tortijos lakštą, dedam salsos, šiek tiek guacamolės, kurią galima šiaip ir patys pasigaminti, bet taupam laiką. Ir išskleidžiam šitą per visą lakštą. Tada daržovės. Tiek salotų. Ir vištieną. galima tiesiog taip gabaliukais dėti arba tiesiog pasismulkinti šiek tiek. Ir tada galima pradėti net. Kaip namuose. Užtrukom tik 10 minučių su produktais, kuriuos radom savo šaldytuve. Lengva, greita ir skanu. Ir pasimatysim kitą šeštadienį.